Bet aš noriu užtikrinti čia esančius sporto departamento vadovus, krepšinio federacijos atstovus, gerbiamą Mindaugą Špoką, kuris atstovauja šiandien mūsų gerbiamą federacijos prezidentą, kad mes tikrai savo įsipareigojimus kartu su rangovu įvykdysime laiku ir 11 metais čempionato pogrupis čia galės vykti. Esu įsitikinęs, kad mes šią areną pastatysime laiku ir Klaipėda iš didžiai 2011 metais galės priimti Europos čempionato varžybas, galės išvysti geriausius senojo žemynų krepšininkus. Dabar jau mes tikrai tikim, kad arena iškils. Mes iš savo pusės tikrai prižadam, kad atvešim puikią grupę ir miesto svečiam ir sakykim, miestiečiam padovanosim puikią šventę krepšinio 11 metais. Aišku, čia yra šešta stotelė, sakykim, šeštas trūkstantis taškas mums vykdant į čempionatą. Tai mes tikrai šito labai džiaugiamės. Ir tikrai tikimės, kad tai bus ne tik tai krepšinio, ne tik tai sporto, o ir kultūriniam gyvenimui impulsas Klaipėdos miestui. Matau apsaugą, ne? Oh,